Gerai, matau, kad matot mus, tikiuosi ir girdit, kaip visada uždėkite, nes senai matėmės, draugai, Laimonai, auksinė, nežinau, auksinė, kodėl ne platininė, taip, Laimonai pliusas, ačiū už pliusą, oi, palaukit, aš šį garsą neturbūt išjungsiu, tai, va, ok, matysiu čia jūsų komentarus, Ainerai, labas, Romai labas, matysiu jūsų komentarus, skaitysiu. Kaip gyvenat? Kaip laikotės? Kas naujo, kas gero, kaip pirmadienis? Ar toks, kaip jūs norėtumėt, kad būtų? Ar jisai suplanuotas ir vykdomas? Mane labai žavė ir manau, kiekvieną iš jūsų žavė tai, kada vyksta viskas, kaip mes norim. Na, aišku, kai pasinerti dvasingumą, sakykime, tai aišku, čia toks jau kaip diktatorius tampi, bet iš tikrųjų, argi jeigu mūsų planai geri, kurie kūrė geresnį pasaulį, kurie atneša naudos žmonėm, argi jie neturėtų vykti. Ok, Kristina, taip, Romai, ačiū visiems, gerai. Matau, atpratot jau, kad vedu laivas, bet aš jūsų nepamiršau tikrai, daug visko veikiu. Bet iš tikrųjų yra, ką jums irgi taip pasakyti. Nu, dažniausia, žinote, kad mano visi video, jie yra reakcija į jūs, į mano mokinius, į tos, kas stebi mano veiklą, tai yra reakcija, aš reaguoju. Ir aš reaguoju tada, kada manau, kad verta pasisakyti, verta pasakyti kažkokią tai suvokimą, arba mano gyvenimą kažkokią tai reikšmingą ir naudingą visiems suvokimą, kažkokią tai analizę, kažkokios tai faktus, kažką tokio, ką aš supratau ir tai pakeitė mano gyvenimą. Labai daug įrašau dėl jūsų pačių, nes jūs užduodat tos klausimus, arba matau, kad susiduria su kažkokiais tam tikrais sunkumais, tam tikrom problemom, ir jeigu žinau tam sprendimą, aš pasidalinu. Šiandien tokia turbūt tema įdomi tam, kad, kaip pavadinai šiandien? Kokia laikytis? Laiva. Kalbam apie to mokymus ir kokia nauda tiems, kas tęsia mokymus iš mokyklos. Sakykime, įsigėjo. Supratau. Čia tas toksai, kad kaip pamatoti, kur mes norim sukurti sistemą, kad 100%, ne? Žmogus įgavo. O, gera, čia labai gerai. Gerai. Ok. Taigi, matot, vėl aš reaguoju, nes matyti tokie klausimai iškylo. Virginijus turi jūsų visus atsiliepimus, laiškus, perduoda man. Ir aš tengiuosi dėka jūsų sukurti tai, kas iš tikrųjų pataiko į dešimtuką, į šimtuką, nežinau, kaip pasakyti. Taigi, gerai, pradėsiu paprastai. Ok, kol jūs jungitės, paprastai pradėsiu. Labai, žinokit, galvoju, kaip tai nenuskambėtų, kad aš noriu parsitemti visus jūs pas savo mokymus. Aš labai noriu parsitemti, bet nenoriu, kad tai būtų tokia kaip manipuliacija, gudrybė, žinot, tas marketingas, kurį aš nemėgsiu, tas toks netikras marketingas, o tos, kad va, ten geriausia ir čia pas mus, ir jeigu be manęs, tai jūs čia pražūsit. Ne, jūs nepražūsit be manęs tikrai, bet tikrai su manim jūsų gyvenimas įgaus kitokį pagreitį. Taigi, mes dabar norim sukurti sistemą mokymų, kad matyčiau, kiek procentų jūs įgavote tų reikiamų žinių ir sugebėtumėt valdyti savo gyvenimą, savo veiklą, savo santykius, tai yra valdyti, kontroliuoti, suprasti tą progresą, numatyti tą strategiją, numatyti tą rezultatą. Ką aš dažnai sakau, ir aišku, mani netikėjo, juokiasi, dabar galbūt dar kažkas, bet aš vis kažkaip tai judu į priekį, pakankamai dideliu greičiu ir viskas, ką aš nepadarau, pavyksta. Vėlgi, tai man toks kaip rodiklis, kad aš suprantu, ką aš darau, kaip aš einu. Ir tą patį aš noriu perteikti žmonėms, savo mokymuose. Ir todėl aš priejau prie tokio dalyko, kad visgi yra tam tikri algoritmai, tam tikros žinios, tai yra, kad mes, kad kažką pasiekti, turime žinoti 100%. Ne 150, nes nebus geriau. Ir ne 50, nes nepasieksim bet kartu atveju. Turime kad žinoti tai, kad minimumas, sakykime. Ne, žinoti 200% ar 500, jokių problemų. Jūs čia profesionalas. Bet turime, kad yra tas tam tikras minimumas, kad aš galėčiau, aš galėčiau judėti į priekį. Ir jeigu mes įgauna nepilną žinias, tai yra nepilną tą spektrą, ne trūksta kažkokių įgūdžių, kažką nedadarom, mes stovim vietoje.
Ir tai, manau, kad rodiklis, kodėl aš pradėjau nuo dvasingumo, nuo to, kas mane labai pati domino, tad savigūda, savigūdos ABC, visos tos stovyklos, visą tai, kur nu, daugiau toks į savęs pažinimą, į tą savystabą, savigūdą, tą dvasingumą, į visą tą pasinėriau, nes man to trūko daugiausiai gyvenime mano. Tai pradėjo daryti kiek nuo 30, kokių gal 2-3 metų. Ir nes to labai trūko, buvo tas materialus pasaulis, buvo tas paprastas gyvenimas visiems suprantamas ir žinomas ir vat, norėsiu tos mistikos suprasti ją. Po to aš tą suvokiu, bet man to buvo negana. Tai pasidarė įvairius, kaip realizuoti savo potencialą, kas yra vat, tas materialus pasaulis, kuris tai funkcionuoja, toliau, kas yra santykiai, kas yra psichologija, kodėl žmonės skiriasi vienas nuo kito ir taip toliau, ir taip toliau, taip toliau. Yra susiformavo tokia eilė mokymų, kurios aš pats taiku, man jie veikia kosmiškai, tiesiog turbo. Tyliau biškį, žinau, nes gal labai girdysi, aš nežinau. Nes mes išjungiu garsą. Viskas gerai. Tai va, tai tu nenaršiai nieko tokiam žmonėm, nu kam. Tai todėl, nu, gal... Nežinau. Gal nerūkės, nu, gal... O tai gal parakyt reikia žmogui, kad suprastų. Nu, va, padės? Tai tik, va, jisai visam, viskada, visur visada nori rūkyti. Gal čia vienas iš tų momentų, kai nerūkyti. Nu, gal. Bet nesuprasti tada? Nu, nežinau, nu, gal padėsim. O ne? Ok, tai todėl, todėl, kai mes nesuvokiam tos visumos, kai mūsų protas nėra pripildytas pilnai tom, kam reikia, kad judėti, mes esam, nu, gyvenam prastai. Mes kažką mokam, o viskas kita nesiseka. Būna, kas turi puikius santykius, ar tarkim šeimą, viskas ok, bet, nu, sudarėjau galą su galu vos vos. Yra žmonių, kurie galbūt turi ten fiziškai sveiką kūną, nežinau, gerą sveikatą, bet viskas kita pas juose ten nesiseka. Arba kiti kaip tik galbūt lengvai uždirba pinigus, bet nei santykių, nei šeimos, arba 5 skirybos. Tai yra tas trūkumo žinių. Kaip tai funkcionuoja? Tai yra nepilna paveikslą, matot, nepilna vaizdą, tiesiog dalinį, fragmentas. Tai vat, iš tikrųjų gyvenimas susidaro iš fragmentų, bet dabar kaip pripildyti save? Kaip suprasti, iš ko susidaro? Aš su tom, aišku, dirbu, mastau ir tikrai matau, kad kuo gilesnis to suvokimas, kuo didesnis fokusas, kuo mažesnis švaistimas į kairę į dešinę, kuo aiškiau suvokiu, kada ar kas veikia, kada ką pajungti, kada kokį įgūdį naudoti, to geriau sekasi. Nu, sekasi, reiškia, suprantat, ne? Todėl, kaipgi daryti, aš noriu šiandien turbūt toj laido, jeigu jūs neužduosite man kažkokių klausimų, tada pravesiu tiesiog, vat, ką noriu perteikti. Taigi, pirmą žinutę mano, tai yra, kad gali būti, kad pas jūs nėra pilnas tas vaizdas, pilnas tas informacija, pas jūs yra fragmentinės žinios. Ir dėl to jums galbūt nesiseka taip gerai. Taip gerai, tarkim, jeigu jūs mane praėjot pas mane mokymus, ne tik pas mane, kažkur kitur. Jūs matot, kad jūs įgavot kažko. Įgūdžius, kažkas supratot, bet nepasikeitė taip kažkaip. Gerai, reikia laiko, reikia nu, daryti dar, veikti, reikia sulaukti rezultato, bet visgi jaučiat, kad vat čia kaip ir aišku, o čia dar ne. Tai vat yra fragmentinė žinia. Ir tai pirma žinutė, tai kad jūs turite suformuoti pilną vaizdą, jūs turite viską suprasti. Jeigu jūs galvojate man, aš ten pinigų neturiu suprasti, arba aš neturiu suprasti, ten, nežinau, politinės sistemas, geopolitinės, ar ten kokios tas šilmas, klimato kaitos, ar dar kažko, nu, tai turi įeiti, ne bendras įsilavinimas, bet turi minti, kad tas, tą žinoti, ką, kas jums, kas jūs stumsi priekį. Vat kas svarbiausia. Ne šiaip. O kaip tai atsispindė vat, būtent iš mokyklos mokymus? Vat tai, ką tu pasakėjai. Ta prasme, atsispindė. Kaip tai, na, tu pasakėjai, kad visuma, svarbus visi dalykai. Kaip tu tai parodai mokymuose savo, kad svarbus kiekvienas dalykas? Ar tu o, nu tai aš duodu instrumentus. Nu, tai čia vat irgi toks vat, geras virginijos klausimas. Ne? Jūs dažnai tikisi, ai, nieko nepasakė. Nu tai čia nėra mokymai dabar. Aš negaliu, nes mokymas yra strateginės žinios, tai yra strategiškai sudėliojęs jums tą informaciją ir tos metodus, ką reikia įgauti tuo metu. Tai 6 pamokų, 9, 12, kodėl netvirkščiai? Tai aš pažeisiu, nežinau, daug aspektų jūsų gyvenimo, kad dabar primėtysiu ir duosiu jums kažkokį tai fragmentą iš mokymo, tai bus tos pačios fragmentinės žinios, todėl turi būti konkretika. Ir ten 1 valandos, ar 3 valandos, ar 2 dienos stovyklo, jos nepadės. Nu gerai, kaip atsispindė, pasakysiu.
Esminis dalykas mano, tai yra pirmas dalykas, nu, iš tikrųjų, čia tokį uždavį klausimą, bet atsleisim. Čia tarp kitko gali ir pasižymėti, susirašyti, žinok, čia labai gera idėja. Gal net galime iškirti. Pirmiausia, aš ką darau? Nu, dabar visas paslaptis atskleisiu. Ką aš darau? Aš pranešu apie save, kad aš toks esu ir aš turiu tam tikras vertybės, tam tikras žinias. Ir aš ieškau saviškių. Tai yra jūs. Aš ieškau saviškių, kurie pradeda žiūrėti mane, klausyti, komentuoti ir jums sako, jėga, kažkas juokiasi, nu, jie tai nemaniški. Nu, jie gal turas kitus mokytus arba sakys, aš viską pats žinau. Tai yra pirmas žingsnis. Antras žingsnis, tai yra suprasti, jums padėti įvaldyti jūsų emocinę būseną, emocinį intelektą, tą vidinį pasaulį. Be to, jūs bijot, nepasitikit, taip toliau. Nu, daugelis iš jūsų netinai mokymus, kodėl? Ne dėl to, kad negali su to leisti. Norėsit, galėsit, jūs nesusitvarkėt su vidiniu pasauliu. Ir jūs abejojat, nežinot, gal ne, gal dabar. Nu, daugelis žmonių tai praeina, ir aš praeidinėjau, dabar jūs nėra tokių dalykų. Reiškia, antras žingsnis, tai aišku, kaip jau tu įgyjai tos valdymą, netapai be baimės, netapai toksai, žinot, wow, man viskas zin, šoksiu iš lėktuvo be parašiuto, nes aš nebijau. Ne, tiesiog jūs pradedat mokėti tą suprasti, mokat dirbti su savimi. Tai yra užtruks gal ne vienus metus, kai jūs suprasite, dabar bijau nepasitikiu, bet jūs identifikuojate tai ir sugebėt pagal mano metodiką tai valyti, mažinti, mažinti. Nepasitikėjimą, kvailystės, iliuzijas, lūkesčius, visa tai problema. Visa tai problema. Nes po tų tokių dalykų vyksta didžiulis nusivylimas. Nu, bet tokių, po tokių. Toliau sekantis tai yra savęs pažinimas, savijugda. Kas tai yra? Jeigu tu jau nebijai, jau laikas pasinerti save į savo tikras svajones, į savo tikrus tikslus, į savo svajones vaikystės, į savo norus, į tai, kad tu nori padaryti labai stipriai, nes daugelis iš jūsų, jeigu ne visi, jeigu dabar būtų Dievo valia ir sakytų, įgavai visas mano galias, 99% pakeistų mašiną, būtą, darbovietę, miestą, rajoną, rūbus, spintą, maistą, pakeistų į geresnį. A vo šitas neįmanomas be pirmo žingsnio. Nu, be antro, pirmas identifikuoti jūs saviškius, tada jau įkviesti į mokymus, nes tik aš saviem noriu, tada aš pas mane niekada nebus pigų. Ne dėl to, kad tai filtras, bet dėl to, kad tai yra labai galingos žinios, niekada nebus 20 eurų. Ne, aš jau geriau nemokam, mes kiek kartų ne, mums ten siūlo pinigų. Duosim jums ten 500 ar 1000, sako, man nereikia. Aš atvesiu, tada nemokamai padarysiu. Ir dar padavanosiu ką nors. Todėl antras žingsnis, trečias žingsnis, pirmas rasti jūs, nu, jūs, kad mane rastumėte, aiškiai, jūs ieško žinių. Antras, tai yra emocinis intelektas, ne, tavo vidinė būsina įvaldy. Trečias, tai yra pradėti pažinti save. Vėlgi, aš save irgi dar, nu, ieškau, sakykime, bet ne, savo gairių, savo talentų, kur pritaiko jos, kuo aš daugiau pataiko į tą savęs centrą, į savęs, to man geriau sekasi. To aš daugiau padarau, to greičiau, efektyviau. Sekantis etapas, kai aš jau visgi susitvarkiau su savimi ir suprantu, kas aš, nu, tarkim, sakim, aš vyras, va toks, aš tada einu jau į psichologiją, santykių psichologiją, tai yra santykius su išoriniu pasauliu. Dar neinu į verslą ir realizaciją, dar per anksti, nes aš realizuosiu save per žmonės. Kažkas sakys produktas, taip, nu, stiklinė vandens, taip, bet kai kas geras ją, žmogus. Dabar šitus mokymus žiūri žmonės, taip, tai yra vienas iš būdų, kaip pasiekti jūs arba kaip realizuoti savo potencialą, bet visgi per produktą, bet ten žmogus. Kitoj pusėje šio video yra žmogus. Todėl aš tada pradėjau domėtis, kas yra žmonės kiti. Čia labai daug kas nepraeina šito etapo. Labai daug kas. Pradėjo dalinti partijos, pykčiai, neapykanta, rasė, diskriminacijos. Nepraeina. Tai yra nesuvokimas, kas yra kiti žmonės. Kiti sugeba pykti ant savo žmonos, ant savo vaikų. Kelt ranką, mūš, nu, tiesiog kosmosas. Tai ką kalbėti, ką jis darys su kaimynu, arba su kita taučiu, arba kitos spalvos odos. Sušalius iš automato. Tai yra nesupratimas, kas yra žmonės. Bet tuo nieko nenueisi, nieko nepadarysi. Nebent dirb sistemai. Nu, kokios nors sistemai, kur tu ten kaip varšiukas, tavo nepignata, niekam negali sužaloti, nes tu apsaugotas visaip ten. Ir tada tu ten gyveni. Bet realiai, realiam gyvenime, toks žmogus, nu, niekos nepasieks. Niekada. Jeigu susitvarkai su šito dalyku, su šito etapu gyvenimo, kai supranti tos santykius, sugebi komunikuoti su žmonės, identifikuoti jas, atpažinti, neleisi save apgauti, ne, ir tai, nu, visus tos dalykus, kaip pradėti suprasti, jau gali imtis realizacijos. Aš vadinu, tai yra verslas karjera, mano mokymai. Ir tai yra toks sekantis etapas. Čia aš turiu kalbu apie idealiai, kad tai gauti visas žinias. Jeigu jūs kažką sumaišysit, sumakalosit liaudiškai, bus problema. Nu, įsivaizduokit, jūs jums nepasitikit, bijot ir einat verslauti ir kažką daryti. Jūs pridėsit daug klaidų.
Tarkim, jūs renkat komandą, bet nepraėjot santykių, nepraėjot santykių, aš tai vadinu, kad yra santykių su žmonėmis, ne? Nesuprantat žmonių, kaip jūs surinksit gerą komandą, jūs pastovi kažkas, išdurs, tinginiaus, pyksit, konfliktuosit, apvoks, Tada, aiškia, yra jau, sekantis žingsnis, tai yra tas versas karjera, jau tada, kai tu jau tą praėjai, emocijas, energetika vidinė, toliau aš kas, toliau žmonės kokie yra ir toliau aš galiu realizuoti savo potencialą. Ir ką aš dar darau? Darau sekantį etapą, čia aišku jau visai tokiem, kaip aš turbūt, tai yra darau stovyklą. Nes maža to, kai jūs sėdėt namie, prie kompo, ir sakyti, Evgenij, aš su jums sutinku, aš toks pat kaip tu, kodėl ne, galbūt, bet stovykla visgi, tai yra praktikumas, tai yra realu su manim ten būti atlaikyti, tai yra ką veikti. Ir aš niekada neimu daug žmonių, stengiuosi apsiribotytis apie 20 žmonių, kad kiekvienam duotų laiko ir stovyklas darau tai, kur tikrai, tu ten tikra psichologija, ten tikri santykiai, ten tikri projektai, ten jie nuo manęs nepabėgsi. Aš neversiu nieko daryti, bet nėra pas mus tokios prievartos ir prievolės, bet turime, kad žmogus pasakoja savo idėją, gal aš sudaužysiu šypulis ir pasiūlysiu kitokį variantą, būtinai geresnį ir efektyvesnį, bet reikia būti kokiu praėjusiu tuos visus etapus. Nes mes imam kartais žmonių, kurie nebuvo pro mano mokymuose jokiuose, ir jie visada nustebina visą auditoriją. Nes jie gynasi, jie pyksta, jie neteina mokintis ir taip toliau. Labai, labai įdomu tas stebėti. Kažkas iš jūsų tokie buvo, bet dabar jau praėjot mokymus, suprato savo galbūt, jo, tokį poelgį, dėl ko jis buvo. Todėl va čia yra visa strategija. Ir, nežinau, parašykite, kad jinai neveikia, beje, kad jinai nesuveiktų kamas. Beje, apie stovyklą, jeigu kalbam, tai gali... Visi, kas žiūri stovyklą, visi užsienio lietuviai, yra viena vieta. Viena vieta moteriai. Tai turim vieną vietą moteriai, kuri gali vykti iš Anglijos, Norvegijos, iš bet kur, į mokymus Turkiją, kurie vyks 17-24 spalio. Ir tiesiog, jeigu norit daugiau informacijos, rašykit mum į privatą. Ar tiesiog pakomentuokit, parašykit žodelį noriu ir mes tada tiesiog aš ar kažkas iš mūsų kolegų susisieks su jumis ir papasakos. Tie, kas žiūrit Instagram'e, taip pat tiesiog parašykit noriu ir susisieksim su jumis taip pat, parašysim žinutę ir plačiau papasakosim, kaip jūs galite atvykti į Evgenijaus mokymus. Tik vienas žmogus, moteris. Jo, tik moteris. Taip. Tai moteris, kurie pasisiekia, gali dar spėti, sakyčiau, traukinį, bet į lėktuvą. Gerai. Jo, jūs užduokit man klausimų, draugai. Pavyzdžiui, parašė, kad Jolanta Merkurį, ja? Merkurį tokie deimantai yra neblogi. Mano žmonai patinka. Tai kartinys čia kažkokių suplaktų ir numarkytų jautiemų. Jolanta, meloji, a užduokit normalų, adekvatą, nesuplaktą kratinį klausimą man. Tiesiog, parodykit savo išmintį. Taigi, čia Domantas, aš nemoku paspaus. Kaip čia paspaus, ne kažkaip neduoda. Kodėl nes... Iššoka tas, jį kažkaip... Gal taip paspausi pas mane? Žiūrėk, mane duoda. Nu va, Simo. Kada noriu pasakyti? Tai čia va toks kaip antras dalykas, ne? Ką aš noriu daryti? Ai, pertrauksiu. Domantas nori, kad iš mokyklos klube pakalbėtum, kaip vedos atsirado ir kaip jos veikia. Nu, tai čia rytoj. Aš nežinau rytoj. Aš galvoju, iš mokyklėdžių klubų gal padavinuosiu vieną renginio gal įrašą. Ką? Padarom. Klubo renginio. Nu, klubui, kad nevest rytoj pamokos man. Apie vedas aš galiu pakalbėti, jo, aš skaičiu irgi. Nu, man labai patinka. Aš manau, kad viena švariausių iš tikrųjų vedos yra viena švariausių, kas daėjo. Ir vieni seniausių. Iš mokyklo klubom padavinuosim renginį. Kokį nori? Nu, ne šeštanio, sekmanio gal. Iš santykių konferencijos galiu. Nu, arba santykių, aš padarysim jums domą, aš žadėjau, kad bus ir konferencijos, ir plus klubiečiai gyvai susitinka, ko geras oras, nu, susiplanuojam, Virginijau, ką nors parašyk, susitinkam gyvai, mes žadėjau, kad kas ten, 2-3 mėnesius susitiksim. Gali Instagramą dar įsijungti, aš tenais. Tai imk. Gerai, turku. Trečia, ką norėjau perduoti, rašykit klausimus savo, bet kokią temą. Trečias yra dalykas labai. Čia man daugiau patinka neuropsichologija ir tavo neurofiziologija ir visi čia tokie tikrieji tie mokslai, kur nu į kūną susitelkia. Čia norėčiau toks išvado daugelį iš tokių kaip dvasinių kančių. Dvasinių kančių, kad laukiu, kada gims gera idėja, sėdėsiu, meditosiu, kažką suprasiu, taip toliau. Ir čia norėčiau išvadoti. Nėra, neegzistuoja ir negali būti iš nieko kažkas. To nėra. Ir draugai, kodėl mokymai būtiniai reikalingi,
dėl to, kad jūs ką įdėsit save čia, tai ir, nu, kaip sakyt, bus variklis jūsų idėjom. Bet aš pasakysiu dar ketvirtą punktą, kuris labai svarbus ir jūs daugelį save pagausit, kad jūs iš tikrųjų daro tai. Ir aš gal kažkur darau irgi, darau, nu, gal daugiau kaip poilsį, bet taigi suprantat, ką jūs čia įdėsit, tas ir bus variklis idėjų ir taip toliau. O, aš sugalvoju, nesugalvoju, jūsų protas dirba visada, žinot, kad jis niekada nemiega, niekada. Nu, kaip širdys, nugi negali naktį širdys, gi neužmiega, nedirba, ne? Tai pats ir protas. Sąmonė jūs netenkat naktį prieš miegą. Nesąmoningai, op, ir sąmonės nėra, dingo sąmonė, ne? O protas veikia, kompas. Tai va tas kompas, ką jūs įdėsit į jį, tik tai tą informaciją turima jis operos. Todėl vaiko protas švarus ir jisai, nu, jisai nu, jis nieko negali sugalvoti, jisgi negali išrasti raketos. Nes ten nėra žinių tokių, jis negali. Jis, aišku, operuoja, kadangi įdėta tas žingidumas, sakykime, ne, gamtos, nu ir jis nori va tą lyderiauti, jo, išgyventi, bijo, saugosi ir taip toliau. Bet esminis dalykas, ką jūs čia įdėsit, tą jūs turėsit. Ir iš to dėka jūsų visi sprendimai. Dabar, jeigu jūs nepatenkite dabartiniu gyvenimu, reiškia, čia įdėta neteisinga, tai yra bloga, neteisinga toks sąlyginis dalykas, neteisinga, jeigu aš noriu pasiektą tikslą, ne, ir tai nepadeda. Bet iš esmės, ne to žinios, ne ta informacija. Todėl aš sakau, tik visiems, kas nori daug, nori būti geresnė versija savęs, nori suprasti pasaulį, nori gyventi gerai, keliauti, uždirbti pinigų, turėti visokius santykius ir pasiruošęs dėl to daryti labai daug, tik tam reikia mokintis pas mane. Visiems kitiems, kur nori paklausyti, la la la, hi hi hi, pilnai yra tikrai, kur aš pats paklausau žmonių. Lektorių ir ten mokytojų ir taip toliau. Daug yra, kur nieko nereikia daryti. Nieko. Tiesiog, nu, fainai ir viskas. Nu, Tony Robinsonas, kas? Šau. Nu, realiai, kas pasikeitė? Energijos gautas, 6 mėnesių žmotivuotas, bet taigi aš, nu, kam? Kam tai daryti? Nu, čia aišku, kiti sako, kad pusrutuliai skiriasi, yra loginis tas, kitam patinka ten, koncertai, šau. Tai va, nereikia? Man geriau ten, aš iš nieko nematau. Gerai, tvarko. Tai aš šitą įeinu. O žiūrėk, man klausimas tau. Man tau. Kas... Palauk sekundę, aš dar žinau, gal nedabaigiu, dar palauk sekundę, gerai? Tak, palauk, aš to įeisiu. Draugai, jūs jeigu ką klauskit. Taigi, man to geriau palik, kad aš matyčiau. O, Beata Aliknaitė gali irgi užduoti man konkretų klausimą apie esmę. Nes turbūt nesulauksiu. Turbūt nesulauksiu. Nu, tu visų, kas kritikuoja ir parašo, niekad nesulaukiu normalaus, adekvataus klausimų. Niekad. Keista, ne? Taigi, baigiant tą temą, todėl jūs turite labai atsakingai informaciją rinkti, skaityti, žiūrėti, klausyti, taip pat mane. Atsakingai. Tai, ką aš kalbu, nesuprantama žmogų, kuris nenori to, ko nori aš. Jam yra, aš esu nesąmonė. Nu, kvailas kratinys. Jeigu žmogus nori pasiekti daug, palikti pas savęs pėtsaką, jo, padaryti daugelį žmonių laimingų, jo, uždirbti daug pinigų, pamatyti pasaulį, turėti puikius santykius, puikią komandą, ne, nu, tai ką aš darau, pasidomėtumėt prieš kritikuojant, ką aš padarau, kiek aš dodu žmonėms, nemokamai for free ir taip toliau, be visokių kritikų, čia marketingas, nu, čia marketingas, taip ir ką. Raudonoju aš. Suprantat, čia yra gyvenimas. Ir todėl čia ir esminis dalykas, kad jūs manęs nesuprasit. Nu, kaip jūs galite suprasti? Kaip gali suprasti žmogus, kuriam visi kalti, jisai geras, vertas daugiau, nieko nenori daryti, į darbą išeina 5 minutės prieš 6, nekenčia visų, kaip jis gali suprasti mane? Niekaip, be šansų. Todėl grįžtam. Čia, ką sudėsit, tą ir turėsit. Jeigu čia nėra sudėta, negalit nieko sugalvoti, sprendimų, pamatyti, neįmanoma, neteina taip savaime idėja. Jis ateina idėja iš turimų žinių, iš turimų įgūdžių, iš turimos patirties. O ten kompas ir operuoja, bet turi būti viena sąlyga. Tikslas. Nu, ko protas nieko jis nesugalvos? Jeigu jis tinginiaut, jis pradės galvoti, kaip patinginiaut. Tai jeigu sakys, užkniso darbas, jis pradės galvoti, kaip tai padaryti, kad jūs iš to darbo išmestų. Ar jis taip toliau, bet ką, jis pradės, jam nebesvarbu.
Jis nemasto, kompiuteris nei geras, nei blogas. Kas sudėsi, tą ir turėsi. Tas pats čia, jis turi šitą suprasti. Čia aš tai pasakiau lengvai. Bet jeigu jūs bandysit įsisąmoninti, jeigu jūs pradėsit galvoti, išjungia, dabar ne, ir galvoti, nu, okei, okay, o tai kas pas mane čia sudėta? Ką aš dėjau 30 metų? 40 metų? Delfi? 15 minučių? TV3? LNK? TV6? Kokie ten dar kanalai yra, nežinau. Jo? Ką aš dėjau? Bla, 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 bla. Su kaiminėm hi, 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 hi. Su kolegijam darbe, ha, ha, ha. Knyga romanai? Harry Potteris? Nu, aš galiu iškart pasakyti, kaip jūs dabar gyvenat. Ką valgot? Kur ilsitės? Su ko važinėjat? Kokie santykiai su aplinkiniais? Keista, kad viskas algoritmiška, kad viskas adekvatu ir pasaulis visiškai logiškas ir adekvatus, pasirodo. Ne jis toks, kokį aš galvoju pasaulis turėtų būti kitoks. Jis yra, koks yra, realus. Ir čia labai svarbi žinutė, kurią, nu, tikiuosi, kam nors iš jūsų atveria šiek tiek. Ok, tu jo nori žodot klausimą. Jo, norėjau, bet Lina labai gražu tokį kaip ir atsiliepimą ir komentarą visiems parašė. Susumavus viską, tai parašė, kad jeigu nenorite iš mokyklą, vadinasi, mėgaujotės, kad jums blogai. O, nu tai ko pasakiau tą patį. Jo, čia visiškai skirtingi pasaulyje, absoliučiai skirtingi. Nu žiūrėkite, yra alaus klubos. Mėgėjai, kaip alaus klubo, alaus mėgėjų klubas yra sporto klubas. Toks yra. Aš nežinau, turėtų būti, tai pas manęs išpratėjo. Ten turbūt Lady Gaga's triusikų mėgėjų klubas yra, koks nors, nežinau. Tai yra du pasauliai. Ir vienas sako, ką tu ten sportuojantos X-Pako, vis tiek gulsim 2 metrai pa žemę. Oi, man tai čia tas gyvenimo malonumas, ne prieš kamavytis, nu pilnas knygų gali parašyti. Kodėl nereikia sportuoti? O tas, kas sportuoja, jis gina savo ir sakys, oi, tu ten toks anoks. Jie buvo neteisūs. Nes tai jie nori susikurti savo iliuzorinį pasaulį, iliuzijos. Tai yra realus pasaulis, yra alaus mėgiai, yra ten krepšinė mėgiai, yra tokia ir ką. Problema pasaulyje ir visi karai dėl to ir niekada nesutarsit, nes jūs manote, kad jūs geresni, kad jūs žinot geriau, kaip turi būti, jūs teisingesni, jūsų pusė šviesi, vakarų problema. Ir tie, kurie vat kažką, nu, čia pas mane kaip ir gražiai visi komentuoja, nieko blogo nepasakė, bet iš esmės, nu, nuomonė kažkokia dar, bet iš esmės. Todėl, o, įsivadokit iš to. O Linai, ačiū labai už labai fainą. Ačiū man žmonės rašo. Tvarkoje, visi, kas žiūrot, jeigu norit daugiau Evgenijos... Žiūrit, jeigu norit visi daugiau Evgenijos to išminties perlų, kaip tai pasakyčiau, tai kviečiu visus į iš mokyklos klubą, kuris vyksta antradieniais 9 valandą vakare. Uždaros tiesioginės transliacijos, kurių metu nagrinėjom temas ir štai galiu pasakyti jau sekančias temas 4, tai bus kalbėsim apie slaptasis tas bendruomenės, iliuminatai, masonai, kaip jie veikia pasaulyje. Taip pat kalbėsim apie mėnulį. Tai realybė, ar tai ezoterika, ar tai tiesiog... Tu tokių tėmų tokių pritraukia, iš kur tu čia pritraukia, to prirašo visi? Nu, bet... nu tai žmonėm tai aktualu, štai klubas... apie vedas kalbėsim, jo, kažkam, jo, kažkas kalbėsim. Rašė. Dumas, aš netipi, aš tai padarysiu taip, kad aš prasinešiu per visas religijas. Koranas, Tora, penkiaknygė, Biblija, senasis, naujasis, turiu Bibliją 100 metų senumo. O tu nori kiekvieną pamoką ar tiesiog? Ne, per vieną pamoką, porą valandų. Nu, tai ką aš ten diskutuosiu? Aš gine popas ten ar kas nors kunigas. I, apie vėdas, apie Bhagavad Gita, nu, tai tas pačias vėdos iš esmės. Ką dar galim, jo, nežinau, ką norit. Ten yra daug visokių, yra, nežinau, nu, bet ką, bet kokiam tėmom, kas susisulinės, iš tikrųjų norėtųsi taip įsikalbėti ir uždaryti tėmą. Viskas fainai, viskas gerai, bet, nu, uždaryti apie Vatikaną. Kas, iš kur susiformavo tai, kodėl religijos, kas jas valdo, kas kontroliuoja, karojomaša, jo, tarp, nu, taip toliau, visi, bet ką. Man tik reikia jūsų aktyvumo, klubo metu irgi, nu, jūs siunčiate tos klausimus, aš kiekvieną ten iš visų pusės atsakau, peržiūriu, bet tiesiog, nu, reikia jūsų aktyvumo. Į plus ateikite eterį, nu, čia aš klubiečiams sakau. Ok. Taip, gerai. Palauk, buvo kažkur klausimas kažkoks, ar tu man norėjai? Aš noriu tau užduoti, bet grįžkime prie tos pagrindinės temos, tai kokia nauda tiems žmonėms, kurie tęsia mokymus iš mokykloje. Ten kažkas pipsi pastarė. Ten jau perka kažkas kažką. Tai tiesiog, o Evgenijau, šis kokia buvo, kodėl tu sukūri iš mokyklą? Nu, bet čia tokia sena istorija, iš tikrųjų.
kuri mane stebina, aš ten rytoj susitinku, ne, su žmogu. Mane stebina, kai žmonės susigalvoja, kad tai yra geras verslas. Tiesiog naivus. Daug paprasčiau prekiauti koinėm. Tiesiog tai yra daug paprasčiau, viskas aišku, koinės visi nešioja. Nu, žinai, nu kaip pavyzdys, užimk rinkos dalį, ne, kur kažką padaryk, nusipirk gamyklą, nežinau, pastatyk, mes pasamdyk močiutės. Nu, tiesiog, nu, paprastas dalykas. Tikrai ne dėl to, kad tai buvo planas. Tiesiog tos gilios paieškos, to dvasingumo, tos ezoterikos mane nuvedė taip toli, kad aš labai daug informacijos įsigijau, ezoterinių potyrių patyriau. Tiesiog tapau guru, kai juokauja mano draugai visi. Ir iš tikrųjų žmonės pradėjo eiti ir pas mane, nes jie gaudavo atsakymus, ko nerasdavo kitur. Nes aš labai, nu, mano protas toks suformuotas, aš nuo vaikystės labai daug visko daręs, nuo 16-17 metų aš jau ten keliauju, darau, verslauju, kai dabar mėgsta sakyti, tada tai buvo turbūt spekuliacija, nes nu, nebuvo galima verslą daryti, nupirkai per pardaviai. Ir tiesiog nu, tai suformavo mane tokį, kuris, nu, aš žinos sprendimus visose situacijose. Ir plius ezoterinis žinias, plius energijos daug, plius viso to. Ir po truputuką žmonės, iš tikrųjų, aš pats nedariau. Tiesiog toks didžiulis poreikis žinių yra pasaulyje. Ir žmonių, kurie gali tai algoritmiškai, strategiškai žingsnis po žingsnis sudėlioti, kad žmonės mane, ačiū jiems, privertė mane vesti jiems per Skype'ą, aš kadangi mėgstu labai gerą kokybę, aukščiausią lygį viską, tai paskui sukūrėm iš mokyklos sistemą, vedėm ir kvietė į seminarus ir aš nieko pas nedariau. Pirmi klientai, sakykime, tokie ateidavo pas mane aš metus ir virš metų dirbau nemokamai už šokoladuką, tiesiog keista galvodau, kuriuos norite pas mane. Po to man pirmas organizavo toks vaikinukas, pirmą seminarą, 25 žmonių, irgi atėjau rankos kišenės, sako, nu ką, kokios problemos, tiesiog aš niekada nesimokinau to dalyko. Ne ortarystė, dar kažką, niekada nejau jokį seminarą, Lietuvoje nebuvau ne vienoj paskaitoj seminarė lėksiu. Niekada. Ir eisiu dabar 20 dieną. Bet nežinau, ar tai live streamą galėsi tarp. Tiesiog, nu man ten taip liūdna, žinokit. Užjaučiu, kas nemoka angliškai arba rusiškai, aš tiesiog užjaučiu. Papasakok, kur būsi po to, kai sugrįši, žinai, padarysi kokią. Nu, ten, kur tu eini, tai paskui grįžęs galėsi padaryti irgi va, tokią apžvalgą. Nu jo, bet ašgi nemėgstu apkalbinėti, žinot, aš visada stengiuosi insightus pasidalinti. Ar va, buvau tenai, supratau, galbūt, kad man reikia to, galbūt, kad reikia to. Kažkaip aš žiūriu visada viską į naudingumą, nes gyvenimas per trumpas, kad išvaistyti šiaip plepalams. Per trumpas. Ir beje, plepalai, jie sukuria jums prastesnį gyvenimą. Čia ne šiaip savo, kad aš gyvenu, kaip gyvenu, puikiai ir plepu. O gerai, jeigu tai būtų, bet dėja ne. Ir todėl, nu, pabaiga liūdna žmonių ir metai bėga, kūnas sensta, pinigai nedidėja, santykiai, nežinau, ten, negilėja, ne, ir liūdna, liūdna tai žiūrėti. Todėl, jeigu taip, nu, tęsiant, jo, kodėl, nu, nebuvo tokio plano. Gaila, kad jo, kad iš tikrųjų mažai labai yra normalių gerų mokytojų, kurie ne šiaip susifantazavo, ne šiaip gyveno iliuzijoje, ne šiaip verčia iš kokių anglų, rusiškų knygų ir perpasakoja svetimas istorijas arba svetimas paskaitas, o iš tikrųjų žmonių, kuriem yra tai talentas. Dar blogiau, kad labai sunku identifikuoti tokį dalyką, nes yra marketingas didžiulis ir aš aišku visiškai netinku tą marketingą, nors turiu daugiausia žmonių, mokinių ir taip toliau, nes aš tikrai duodu turinį. O marketingas su kostimu, su šlipsiu, su puikiais puslapiais, su visokiais ten fondais, parama, švietimais, taip toliau, o pilno daug. Bet kodėl pas juos nėra mokinių ir kodėl jie nelabai kokį parodo rezultatą? Todėl, kad iš tikrųjų galbūt reikėtų susimastyti. Palauk, čia buvo kas buvo, aš noriu atsakyti, aš mėgstu atsakinėti į visus. O, ar įmanoma išmatuoti savo laimę? Reiškia, ir iš mokyklą neišmatomas dalykas. Aidas rašė. Nu čia toksai, va čia ezoterinis dvasinis klausimas, ne? Yra tas dalykas toksai, kad egzistuoja, yra dalykai. Aš kai sakau, galima pažinti pasaulį, sakykime, yra nemažai būdų. Pirmas būdas, tai yra toksai pojūčiai. Tipo, nu aš manau, kad aš laimingas. Nemanau, kad laimingas. Nu toksai. Va. Toliau yra sekantis žingsnis, tai yra medicinis, mokslinis, tarkim, pamatuoti. Nu, matuojagi ten laimės, hormonai, endorfinai, ten visokie ir taip toliau, kas išskiria žmogus, ten liaukos, ten ir taip toliau. Nu, toks kaip mokslinis, pajung prie laidų, o, va, tu čia adrenalinas, nu, galima tai pamatuoti, ne problema, mokslas leidžia. Gali pamatuoti laimę, negali, nežinau. Manau, kad vienintelis įsigelbimas tiesiog siek daugiau. Visada būsi laimėtojas. Tiesiog, nu. O kuo tu matuoji laimę?
Man laimė tikriausia, kada viskas vyksta, kaip aš noriu. Tiesiog, nu, aš turiu planą, aš neturiu iliuzijų, aš turiu planą, turiu svajonių, turiu strategiją, turiu kasdienius darbus. Ir man patinka, kada viskas vyksta, kaip nori. Tai yra, reiškia, aš esu toks sąmoningas, toks atsakingas, toks kietas, kad viskas ir viskame elgiasi ir važiuoja ten, kur aš įsivaizduoju, kur aš noriu, eina link tą pusę. Tai padaro mane be galo laimingų. Bet vėlgi, turi teisingai suprasti, tai ne diktatūra, kad aš verčiu kažką daryti. Ne, visi visiškai laisvi žmonės. Visiškai. Aš niekada iš jų savo gyvenime turbūt, kiek esu ten darbinis žmonių ir dirbęs ir komandas, ir niekada neturiu, kad baus, pavyzdžiui, žmogų ten. O tau nubaus, 50 eurų ar ten dar kažką. Tiesiog, nu, absurdas. Tai reiškia sukurti tokią aplinką, sukurti tokią viziją, parodyti tokį tikslą, kad žmogus pats motyvuotas būtų daryti. Tai be abejo kliurkų pilna, nu, klaidų pilna, bet visgi judi į priekį. Tai vat mane padaro laimingo tai. Mm. Taip. Nu, čia Dainius uždavė klausimą, ar verta emigruoti. Nu, Dainiau, žinai, kai norisi pasakyti, pabandyk. Nu, aš jums dar tokį pasakysiu, dar penktą. Šiandien tokį irgi insightą, bet Dainio, pabandy, eik, važiuok, ten, nežinau, pėščiom, skrys, pabūk, pusmetį, pagyvenk ir bus paprasčiau, negu tu dabar 3 metus uždavysi tą klausimą visiems šalies. Dainio, nesupyk. Tiesiog paprasčiausia, nu, matau, kad nesenas, nu, dieve mano, 6 mėnesiai gyvenime, bet tu tiek patyrimų gausi, tu viską suprasi, patiks, nepatiks, susikabinsi, neusikabinsi. Nu, važiuok, bet ne savaitė, ne mėnesį, kokiam pusmečiu. Nu, kad nes tam pirmą mėnesį gali patikti, po to nepatikti, arba atvirkščiai, nu įvairiai, pabandyk. O užsidirgi visur gali. Tiesiog reikia, aišku, suprasti, kad Lietuva yra tam tikros lubos, bet Dainio, manau, kad tu jų nepasiekis. Lubos yra, aišku, nes, nu, žmonių skaimo, tai aš negaliu turėti 10 tūkstančių mokinių kas metą, tai yra neįmanoma. Dabartinė sistema, kai aš pastatysiu universitetą, aš galiu turėti. Svarbu. Lubos yra tam tikroje veikloje. Pereini kitą strategiją, pastatau universitetą, 2000 kvadratų, tikras universitetas, išduodami sertifikatai, išduodami diplomai, aš galiu 10 tūkstančių mokinti metus. A mane, aišku, uždaužys visi universitetai valstybiniai. Svizduojate, bus kaip? Stipru. Kaip jis drįsta, kas jis toks? Stipru. New Age MBA, žinai, koks nors. Gerai, aš pažiūrėsiu visus. Jis nuo pavalio, eikime į pabaigą. O kiek? Ai, dar jo 7 minutės. Jo, pas mane draugai susirinkimas 8. Tiesiog visiems aš pertrauksiu tave, visus kreipiuosi aš į visus, jeigu patinka, kaip kalba Evgenijus, žinokit, tikrai daugiau ir daugiau laiko skiria jūsų klausimam, atsakymam į juos, būtent iš mokyklos klube. Tad registruotis iš mokyklą galit laisvai, aš tiesiog va, dabar mūsų pokalbio metu įdėsiu nuorodą, tenais paspaudžiat, 29 eurai 4 transliacijos, žiūrit, dalyvaujat, užduodat klausimus, gaunat atsakymus iš Evgenijos. Mhm, gerai. Tai turiu keletą klausimų linksmų. Beata Liknaitė klausia. Tai ką reikia įdėti konkretumą? Jis net reikalauja aš manęs. Ateina pas mane svečių į mano Facebook ir reikalauja. Tu davai ten konkrečiai pasakok. Iš vaikų taip irgi savo reikalauja, jeigu turit. Taip pat irgi kuotų dabar, ne? Čia yra dalykas toksai, žiūrėkite, aš jums pasakysiu tokį vat. Labai svarbu dalyką. Atsakysiu, Beata, geras klausimas. Jeigu jūs vaikus verčia daryti per prievartą, tai kad jūs didesni ir stipresni fiziškai, arba jie nuo jūsų priklausomi, jie kaip išauks ir galės pabėgti, jie pabėgs. Jie niekada su jumis nebendraus. Kodėl? Nes, jis sakysiu, aš jau didelis, ko tu man aiškini. O ką reikia daryti? Reikia daryti, kad jie patys norėtų. Bet tai reikalauja didžiulių pastangų, kaip ir čia. Bet reikia duoti man tokį klausimą, kad jis mane sumotyvuotų atsakyti tavo klausimą. O nereikalauti riekot man su šauktuku konkretumo čia man. Kai tu nori save pasirodyti, parodyti, kaip atreaguotum pati, jeigu iš tavęs taip reikalautų. Norėsiu parodyti vidurinį pirštą? Va čia yra nesamoningumas, nesupratimas. Ką reikia įdėti, jog veiktų ir grįžtų kaip variktis? Klausė Beata. Aš sakysiu, to aš mokinu mokymuose. Ir aš sakiau pradžio laidos. Negalima dabar pasakyti jums insaito. Tu dabar reik paskaityk Nyčią, 3. puslapį 5. skyrių, paskui paskaityk Epiktietą, 16. skyrių, paskui Marką Aurelijų ir va tada pas tavo įdėta bus variklis. Tai yra metodologija, kurią aš ėjau savo 40 gyvenimo metų. Metodologija. 55 šalis aplankytos. Tūkstančiai žmonių praeita.
ištyrinėta, atestuota ir taip toliau. Metodologija, kaip mokymai. Konkrečiai atsakiau. Taip, čia buvo kažkoks irgi klausimas. Taip, taip, taip. Jūs jau labai geros, iš tikrųjų, nu, bendrinės tokias frazės, bet geros, kad, nu, iš tikrųjų, protingi, turtingi žmonės visada tobulėja. Taip, jie sako, kad nežinau visko, o varšai viską žino. A, tu čia, čia vat pas mus kažkas, ai, patarė man čia jumeristinė laida ves kažkas. Jo, viską žino, jumeristinė. Tai čia naigi. A, jo, nu, be atainai tokia, ne, čia gal kažkokia netikras žmogus, kažkas žurnalas įdėtas. Tai, bet tai yra atspindysis nuo visų tų Delfi 15 minučių. Žiūrėkite, Platonas pasakė, kad sako, aš žinau, kad aš nežinau visko. Visi žino tą frazę. Aš žinot iš tikrųjų pilną frazę. Ašgi pasakoju, ne kiek yra tokių citatų, kurios yra beprasmės. Jis sako, bet kiti ir to nežino. Kiti ir to nežino. Taip, aš žinokit, draugai, žinokit, aš per telefoną žiūriu ir va Dainius Stukas uždavė klausimą, kom galima užkabinti darbdavį, ieška naujo darbo, išlaikus darbo sertifikatus, bet man neatsidaro iš telefono, o Virginijus nenoriu prašyti, nes mes turim už 5 minučių baigti. Nu, aš tą mokinu versas abc.lt, karjera verslas. Nueikit tenai, Dainiu, nueik, įdėk jam Dainiu, gerai nuorodą. Taip, čia humoristai viskas sakė, ne, nu, humori, yra pas mus labai tas berniukas fainas, jis tai kaip tik suvėdom tas, vedas humoristinės laidas kažkas. Nu, o tas kaip jis. Nu, fainas toks buhariukas, ten toks pozityvus ten. Nu, karoči, nesvarbu. Kažkoks yra, kur veda ten humoristinės laidas. Nu, va, sako, ir mokytojų vadina save, nu, tai nerealu. Mokytojas nėra šaumenas. Jis yra ta žmogus, kuris, nu, gerai, įsirašykit šitą frazę. Gal susitiruoti. Mokytojas nekovoja prieš jūs ir nelinksmina jūsų. Jisai kovoja su jumis kartu prieš jūsų neadekvatumą. Neadekvatumą tai yra, nesuprantu, kodėl negyvenu gerai, nesuprantu, kodėl ten nesistė ir taip toliau. Jis kartu su jumis, o ne prieš jūs ir taip toliau. Ok, reikia tu jam pakomentuok, ne bendram įdėk. Tai aš jam komentuoju? Tai rodo tik taip. Ai, taip rodo turbūt. Palauk, kažkoks buvo dar klausimus. Gerai, ok. Pas mane buvo dar penktas. Klausimas Karolinos gal buvo apie... plačiau apie iš mokyklos planuojamą realų apčiuopiamą projektą. Ką reiškia? Kiek mačiau, jau turite pastato projektą. Taip, taip, draugai. Nu, tai mes dabar, nežinau, aš sprendžiu, ar pačiam man, lietuviškas žodis geras, veltis tam, ar ieškoti investuotojų, nežinau, ar pasiūlyti jums, trys variantai yra. Ar investuotojų ieškoti, nu, tarkim, kažką ten gal iš draugų ar kur, nes ar tai jūs pritraukti, nu, tarkim, kad jūs būtumėt visi partneriai, tai yra, jūs būtumėt palikę palikimą Lietuvoj, savo vaikams, tai galėtume atvesti vaiką ne į kur nors, ten nežinau, nuotrauką, kad aš buvau Paryžio, o atvesti prie universiteto, pastatyto, stiklinio, gražaus, sakyt, tai vat aš čia, mano vardas pavardė, vat, išmūrita sienoje, iš tikrųjų noriu tą padaryti, kad tai būtų, ir tai yra palikimas tau, kad tu galėtų mokintis iš bet kurio pasaulio taško, ir tai yra tikrai kažkas vau. Nežinau, ir trečias, aišku, pačiam daryti. Tai vat nežinau, kol kas reikia dar padaryti visko, dar naujo kursą šiais metais noriu sukurti. Kitais metais vaikam, vada, nu, daug visokių dalykų. Tai va, palauk, aš norėjau penktą sakyti. Klube atsakysi. Jo, jo, gerai, bet palauk, dabar, nu, iš tikrųjų tai nemažai daviau. Nu, tai klube penktą, įsigykit klubą, sužinosit penktą. Jo, kiek klubas kainuoja? 29 eurai, draugai. Ateikit, atsakysiu. Visas tai, kas susiję. Klubas yra atsakinėjus jūsų klausimas, visus. Ok, viskas. Ačiū. Ačiū jūsų dėmesį, ačiū, kad atlaikėt. Jeigu patiko, pasidalinkit, paspauskit like, uždėkit šypsenėlę, pakomentuokit, pasidalinkit su draugais ir pasidalinkit ypatingai su tiem žmonėm, padalinkit, kom jūs tikit. Kom jūs tikite, kad jisai tą supras ir jam tas padės. Pasidalinkit, nepatingėkit. Viskas, ačiū jums, gero vakaro.